Pasaulio pabaigos nebus. Grigorijus Grabavojus. Tikroji gelbėjimosi esybė kiekvieno iš mūsų viduje. Ir tik mes patys pasirenkame kelią tokį, kokį mes patys nusibrėžėme. Todėl kelias, kuris mūsų pačių nubrėžtas, tai yra mūsų gyvenimo teisingiausias kelias. O gelbėdami save, mes judame į tą pusę, kurioje yra mūsų ir išorinės sąmonės šviesa. Gelbėjimas išorės yra gelbėjimas savo vidaus. Mes savo meilį apjungime visą aplinką. Ir kai aplinkiniai ir supantis pasaulis mato šią meilę, tai pasaulis tampa be išimties išgelbėtas. Todėl pats pirmasis gelbėjimėsi kelias yra meilė. O bet kokios pašalinės kalbos ir liūdijimai, bet kokia informacija apie pasaulio pabaigą reikia nukreipti į beribę šviesą ir į beribį gyvenimą žemėje, į visą visatą ir viso pasaulio išvystymą iki begalybės, o tada pasaulio pabaigos nebus. Tiesiog tada pati begalybė, begalinė esybė pagimdo amžinybę gyventojams ir amžiną gyvenimą kiekvienam pasaulyje. Tenai kiekvieno gyvenimas pripildytas amžinybė, kuris iš dalies net nepastebi, kad jis liečiasi su juo nuo pat gimimo. Pažiūrėkite, žinoma, gimimo atvejį ir jūs pamatysite, kad dar iki gimus jau liečiate su amžinybė, o pirmas gimimo aktas išreiškia įvykį gimusios ištakos. Todėl šis veiksmas tai yra pirmas gyvenimo aktas, kuris atsirado iš pradžių nuo pirmo gimimo į pasaulį iš pradžių atsinešė su savimi amžinybė amžino gyvenimo. Arba pati amžinybė padalyta iki jos suvokimo ir vėliau ją suvokus faktus. Štai šis perėjimas tarp ir iki suvokimo ir jau po suvokimo lygmenų, jis ir yra judėjimas gyvenimo į pažinimą. Ir kaip tik pažįsta amžinybė, tai yra, kai jis jau suvokia amžinybę, tai tada nebegali būti jokios pasaulio pabaigos. Todėl, kad amžina šviesa atitinka vidinį turinį, kurį suvokia žmogus. Tokia šviesa atitinka suvokimo sritį, į kurią iš esmės žmogus reaguoja kaip afiltą kažkokią tai gyvą realybę arba kaip jam atsiųsta begalybė, beribis pasaulis. Todėl bet koks paveikslėlis yra sudarytas iš šviesos. Suvokus gelbėjimosi sistemą, visų pirma, visą sistemą reikia nukreipti į visos aplinkos veiksmus. Ir bet kokius išorinio pasaulio sistemos veiksmus pažvelgti kaip į stabilų pasaulį ir siekti pasaulį ir sekti pasaulį tik per stabilumo formą. Amžinos šviesos ir amžino kelio konstruktoriumi pasireiškite jūs patys. Ir kuo daugiau išspindinti amžinos šviesos, tuo dažniau matosi bet kokiame atvejai, o tada patikimiau ir tvirčiau jūs judate amžinybės vystymosi kryptimi. Jūsų amžinas gyvenimas neturi priklausyti nuo bet kokios pašalinės informacijos, kurią liečia daliniai įvykiai. Iš gyvenimiškai pažeisto matymo taško konkretaus žmogaus arba visos žmonijos struktūros. Tai yra vienijančios realybės sistema. Todėl visa žmonija ir žmogus yra unikalus neliečiamas sveikas pasaulis, kuris turi vystytis nuo pradžios amžinai. Ir jeigu kalba eina apie pasaulio pabaigą, būtent apie fizišką pasaulio sunaikinimo pergyvenimą, kaip pavyzdys, planetoje, kurioje randasi žmonės, būtina koncentruotis dvasinėmis pastangomis patiems žmonėms atitinkamai, atspindinčių principų nuo savęs į informacinės sistemas, kuriuose sudėta informacija apie pasaulio pabaigą. Ir toliau perėti
ir į visos planetos ir pasaulio atspindį per visuotinį gelbėjimosi atspindį, šiuo atveju išdirbama tik per asmeninį judėjimą. Kaip matote, save amžinybės išvystymo struktūroje, savo amžinybės šviesa, kuri išgaunama tik savo mąstymo. Ir kai atrasite šios srities informaciją, jūs suprasite, kad tai labai stiprus mechanizmas išvystantis amžinybės technologijas, panaudojęs tik savo asmeninį mąstymą. Asmeninis mąstymas tai mechanizmas, per kurį mąstymas susijęs su išorinės ir vidinės realybės elementais. Tai yra antrasis mechanizmas. Kai jūs naudojate tik asmeninį mechanizmą, tai visų pirma reikėtų peržvelgti, kas iš tikrųjų turi konuso formos išdėstymo pratesimą tokiu būdu organizmo viduje, kai konuso viršus randasi virš galvos. O toliau plečiasi atitinkamo konuso atvaizdo suvokimo tašku, kuris išsiplečia į visas puses taip greitai, kad apsupa pilnai žmogų ir išorinius įvykių kelius, kurie aplinku jūs. O jums tik belieka ant aplinkinių įvykių mokytis gyventi amžinai. Palyginimui, jeigu žmogui bus pristatytas rojalis, jeigu žmogui būtų pastatytas rojalis, tai jis galėtų per akį atitinkamą laiką išmokti groti, jeigu jis paprasčiausiai liestų pirštais klavišus. Tai galim sakyti, kad jis jau atlieka bandymą su rojaliu. Taip pat yra ir su amžinybės struktūra. Tik mažas judesys į amžinybės struktūrą ir jau kontaktuojate būdami ir jau kontaktuojate bandydami realizuoti metodologijas amžinybėje. Dievas, kurie sukurtas taip, kad jis gali sukurti signalus ir juos priimti vienu atvaizdu. Žemėje visą tai atrodo kaip santykiai dviejų žmonių. Kai Dievas pasireiškia signalo šaltiniu asmenybėje, kuri priima informacinius signalus, tai jam signalai nėra skirtingi. Todėl monolitinėme pasaulyje bet koks objektas atspindi esybę, kuri taip pat amžina ir be galo stipri. Ir kaip tik tada iš loginio matymo taško atsiranda galimos problemos Žemėje, kaip pavyzdžiui asteroidai ir juos panašus objektai, tuo pačiu įskaičius ir vidinės civilizacijos išvystymo problemas. Visada egzistuos reiškiniai, įvykiai, kurie sudarys kliūtis. Todėl būtent amžinybė atstatoma dviejų žmonių panašių į Dievą kūrėją. Pasaulio kūrėjas vienareikšmiškai traktuoja amžiną nemirtingumą. Tiksliau tai būtų galim pasakyti, kad ir vienas žmogus gali sukurti impulsus panašius taip kaip kūrė kūrėjas, kurie taip pat sugrįžta jam atgal. Vadinasi, mintis apie amžinybės išvystymą yra tokia, kad nebebus nutrauktas gyvenimas ir ši mintis sugrįžta vėl tam pačiam žmogui, kuris sukuria realų mąstymą, atitinkantį amžiną gyvenimą, amžinybės išvystymę. Kiekvienas savo akimis pajaus amžinybę, kuri jį užpildo, o tada ir žmogus pats gali labai giliai įeiti į realybę, kurioje sužavėtas bus amžinos realybės. Nes šis jausmas užlies žmogų širdį, o per širdis ir kraujas taps amžino. Ir tai pamatę jie supras, kad šioje realybėje jie amžini, nes jų mąstymas tapo amžinas. Ir tai yra svarbiausia. Užgimusi vieninga mintį žmoguje, ji niekur ir niekada neišnyksta. Ir tai yra kanalas, kuris atitinka asmenybės pagrindo lygmenį, kai mąstymas visada su juo ir žmogaus sieloje niekada nepamirštama apie tai, ką jis galvojo. Tai ir yra amžinybės struktūra, atitinkanti žmogų, į kurią bazuojasi ir visas pasaulis. Kaip mintis perėna pačią giliausią sąmonės esybę, tai yra suvokia savo santykius su santykiais visų, kuris atitinka judėjimą vidinės saulės spindulį,
kuris apšviečia jo judėjimą visoje realybėje, o po to tampa pat savimi, žmogumi, žiniuoniu, kuris viskas žino. Ačiū.